Senukai ir senutės, žili ir su lasda rankose, sėdės Jeruzalės gatvėse, miste knipždės ir žais berniukai ir mergaitės. Žada Dievas pranašo Zacharijo lūpomis, ryto mišių homilijoje popiežius sakė, kad vilties kultūroje priešingai neatskirties yra vietos jauniems ir seniems. Quando un paese vecchio non ci sono dei bambini, tu non vedi le carrozzine dei bambini sulla strada. Kai šalis pasensta ir joje nebėra vaikų, kai gatvėse nebematyti vaikų vežimėlių, kai nebematyti nešių moterų, nes manoma, kad geriau vaikų neturėti, kai galima perskaityti, jog į pensiją išėjusių daugiau nei dirbančių. Tai tragiška, kalbėjo popiežius. Daug šalių įžengia į demografinę žiemą. Ir kai apleidžiami seneliai, tada, reikia pasakyti tiesiai, prarandama tradicija, kuri nėra senų daiktų muziejus. Tai ateities garantas, žiedus skleidžiančio ir vaisius brandinančio medžio šaknų sultis. Pasak popiežiaus, Dievas žmogų kreipia link tokios vilties kultūros, kurioje mylimas ir gerbiamas visas gyvenimas, kurioje yra vietos tiek senukams, tiek vaikams.